Birštono Vytautas tikrai gali kovoti su visais, tikrai gali reikti žaidimo balų. Pastaruoju metu Regino Tominio to žaidimo kreivė yra kaip reikia. Tikrai tiek Šiauliai, tiek Nevėžis šį krepšininką sugebėjo sustabdyti, o Vytenis Lipkevičius. Kiek keistoka, žinoma, kad būtent Nevėžio ir Šiauliams pavyko tai padaryti. Išgėmo Alejandro Hernandezas. Randa, čia Juliu Kazakauską ir du taškai. Solelio, taigi besiginant Alitaus komandai bus labai sudėtinga, o vėl Alitaus Zūkija, greita ataka, Geivinas iš toli ir trys taškai. Štono Vytauto komandai, Mačernis čia iš toli, pataiko nuo lentos, Osvaldas Mačernis. Taškų zonos, kiek daugiau nei 5 minutės. Lieka šiandien žaidime vargu, ar pavyks ką nors padaryti, o čia dar viena vienu Birštono Vytauto. 19-13 šiame kelinyje, Valeika kabinasi ant lanko, kabinasi su kamuliu, tai yra 2 taškai Prienų Birštono Vytauto sąskaitą ir klaida, Vytenis Šižauskas bėga į priekį ir pelno 2 taškai, namuose atsilieka nuo Panevėžio Lietkabelio, bet taip pat prasilieka Miškojo Raimundo Gryno pasirodymas, Anatolijus Kaširovas iš Pokerio. Kainis, nebeta 3 taškio puikos perdavimas Laurynui Biručiui, kuris kala kamulį į krepšį Vytautas. Šio gynėjo metimas, Geivinas taip pat atakuoja ir pataiko Džeimsas Geivinas. Interis galbūt vieneriuose ar dviejose rungtynėse galės. Dar kartą Mantas Šerkšnas ir pagaliau pataiko šis. Potenčius Betulysa. Aidi finalinė rungtynių sirena 79-65 Alitaus Dzūkijos